treneri, kad jau užsiminėt, tai ką pasakėt rūbiniai? Pasakiau taip, kad mes galim ir pralaimėti rungtynės, aišku, mes esam žmonės, mes galim pralaimėti, bet ne šitokia energija, ne šitokių ten bėgiojimų ristelė. Lyg tai nukritę iš dangaus, tai mes turim parodyti, kad mes galim spausti, mes dirbam iki galo, iki paskutinio lašo, čia vis laik būdavo toks kaip Šiaulių bruožas. Kaunasi kartais ir rodos daug pralašinėja, bet pabaigoj galim pasivyti. Tai šito labai pasigėdau ir esu nepatenkintas, kad šitaip negali būti. Turim kautis, turėjom visus žaidėjus, 12 žmonių. Nežinau, čia mano galbūt klaida, kad aš pasitikėjau žmonėm, kurie buvo traumuoti ir jie nesportavė, jie tiesiog atėjo tiesiai į varžybas. Ir aš daviau žaisti, vis pasitikėjau žmonėm, kad jie labiau patyrė, išleisė. Tas rezultatas nuo pat pradžių nesakė nieko blogo. Mes žaidėm 2 kėlinius, 3 kėlinį, net pirmavom ir paskui pakrypo tiesiog į kitą pusę ir nebuvo žmonių, kur galėtume sustabdyti. Va, tikėjos, kad jie patyrė, jau dabar leisti ten, kurie nežaidė, lyg tai nelogiška, bet galvoju, kad aš vis tiek blogai ten sudėliau, reikėjo kitaip kažkaip išsaugoti ir patiem galbūt tokia agresyvesnė sudėtim sužais, kaip žaidėjo varžovai be Laurino. Ten daugiau keitėsi, zoną statė, maišė. Taip, kad nepatenkėtas varžybomis. Treneri, varžovai ketvirtame kelinyje atitrūko daugiausiai tolimų metimų dėka. Kas neveikia ketvirtajame kelinyje? Iš pradžių dabar buvom susitarę taip, kad netakuokim. Jie daugiausiai žaidžia tokį krepšinį, veržiasi tiek Donatas, tiek Velička, veržiasi, kad veikim per apačią. Neskubėkim keistis. Gavos, kad ketvirtam kelinį, trečiam, antroji pusėje gavos, kad metantys žmonės išėjo. Ir Varnas, ir Uleckas, ir tas pats Velička pataikė. Na, kaip gera nuotaika, tada gerai ir krinta. Mes turėjom galbūt šiek tiek kitaip sužaisti prieš jos, galbūt keistis. Bet kita logika tokia, kad visai neblogai žaidė, sakysim, Benas Griciūnas. Ir turėjom žmonės, jų nėra didelių žmonių, pačių didžiausių. Ten Laurino, tai mes galėtume žaisti ir po krepšių, nereikia skubėti atmėtyti, labiau, kad mes dabar neblizgam tais tritaškais. Bet pritrūko proto. Turbūt kalbant apie pozityvius dalykus, Eimantas Stankevičius trečiame kelinyje išėjo, tokį mini šou surengė. Kaip jam sekasi prie šitos didesnio lygio, sakykime, taikytis? Viskas būtų normaliai, labai norėčiau, kad jis kuo mažiau praleistų treniruočių ir mažiau tų traumų turėtų. Toks labai trapus žmogus, bet šiaip tai iš tų taiklerankių džiaugiuosi jo. Turėjau atsargai dar vieną Stankevičių, priešiauliai turi. Irgi gali pataikyti, bet, vat, sakau, tikėjosi iš tų labiau patyrusių žmonių. Tai treneri, dar kartą sveikiname su pergale, jūsų komentaras. Na, rungtynės tikrai gaus. Žaidybinė prasme tikrai geros, tikrai vyko ir trenerių kova. Aišku, šitoje vietoje tikrai reikia būti atidžiam, nes Šiauliai visą laiką mėgsta siurprizus tiek gynyboje, tiek polime. Labai svarbu buvo reaguoti į tai, ką pasiūlys varžovai. Bet tikrai gerai susitvarkėm. Buvo klaidų pirmoj pusėj, ypač gynybinių atžvilgių, tai buvo nemažai. Bet antroji daly laikėm tą savo taisyklės, ką norėjom polimet, ką norėjom gynyboje. Ir manau, kad ketvirtas kelinys buvo lengvesnis ir pagaliau galėjau rungtynių atsisėsti. Ketvirtame kelinyje gelbėjo tolimi metimai. Kiek toks buvo galbūt planas, ar tiesiog tai diktavo žaidimo sąlygos? Tai diktavo varžovų gynybą. Jie labai spaudėsi po krepšiu. Kiekvienas įsiveržimas būdavo 2-3 žmonės prieš tave. Tai džiaugiuosi, kad buvo ir viena labai graži taka, kurią paminėjau rūbiniai, kad dalinomės kamuolį šitoje vietoje. Tai laisvus turimės. Būtume prametę, būtų daug sunkiau, bet šį kartą pataikėm ir rungtynės gavos daug lengvesnės. Prieš rungtynės minėjote, kad labai svarbu išjungti Roką Gustį. Jį atrodo pavyko išjungti, bet Benas Griciūnas sužaidė solidžiai. Taip. Manau, kad, žinot, kai kuriem žaidėjams būna gera diena, bloga diena, tai manau, kad ne tik pavyko išjungti, bet galbūt Gušių nebuvo ir gera diena šitoje vietoje. O Benas, aš stebiu jį, kadangi jis iš mano miesto, nuo mažens, aš matau, kaip jisai progresuoja ir
Ir kartu reikia ir pasidžiaugti, kad nesustabdėm, bet tai buvo, manau, kad gynybinės klaidos, tiesiog taktinės, per lengvai jam kairę ranką atidarėm ir šiandien tikrai karaliavo. Klausiau prieš tai tiesioginėme eteryje to klausimo apie varžovų greitą puolimą, paklausiu ir čia, tik tai pridėsiu. Šiauliai bandė bėgti į tą greitą puolimą, atkovoja kamuolius, iš karto sekdavo ilgas perdavimas į priekį, bet į tuos perdavimus jūsų komanda labai gerai reagavo. Buvote tam pasiruošę? Taip, ruošėmės, bet čia vis tiek yra tas bendras tavo krepšinio supratimas, kaip tu treniruotėse greitai grįžti į gynybą. Pirmi du akcentai buvo neleisti jiem pasimti puolime kamuolių, o antras tai buvo stabdyti greitą. Tai, kur jie jaučiasi gerai, jie užsiveda kartu. Ir visi kiti tada nuo suolo kyla dar padeda. Tai šitoj vietoj turėjom tikrai susitvarkyti su jais. Ir, manau, tikrai pakankamai gerai tai atlikom.